Žinių radijo komanda vienyje daugiau nei 50 kūrėjų, autorių, žurnalistų bei technikų, kad kasdien jūs pasiektų karščiausios naujienos, bei sužinotume ne tik daugiau, bet ir giliau. Tariame ačiū mūsų komandai, bei kviečiame jūs padėkoti jiems, prisijungiant prie Žinių radijo Patreon platformos. Greiti pietūs. Labą dieną, kalba Vilnius. Prie mikrofono radijo diktorius Algis Ramanauskas. Šiandieną laidoje turim nusipelniusi Lietuvos liaudės humoristą Mantą Bartuševičių. Labas, Mantai. Bravo, sveiki gyvi. Labas, Algi. Kaipgi tau sekasi, Mantai? Tu irgi, kaip suprantu, neturi patalpų balso, kaip rašė Paulius Ambrazevičius, ar ne? Nežinau, apie ką ten kalbėta, tačiau aš, na, norėčiau tave pakamantinėti šiandien iki pat pirmos, ką tu į tai. Aš drąsiai, važiuojam. Gerai, surimtėkim. Kokia tau pagrindinė profesija yra dabar? Buvo prieš tampant komedienu. Aš tiesą sakant, beveik visą laiką sukausi pramogų karuselėje. Ir kol dar nebuvau banginis, koks esu dabar, aš buvau plekšnė, kuri užsiėmė renginių organizavimu. Bet tai nebuvo labai ilgai ir tai nebuvo ilgas gyvenimo etapas. A, tu minėjai, kai mes važiavom į Kauną, kad mes tam sutikom, kai tu buvai, kas tu buvai, robotas ar kas? Prisimeni visgi šitą galvą. Galvojau, kad tikiuosi, kad bus pamiršęs jau Algis, kad aš robotu buvau kažkada. Taip, man yra tekę būti, tu buvai vedėjas renginio, o aš buvau žmogus, kuris už kadro toli kažkur garsino robotuką. Supratau. O tu žinai tą lietuvišką robotuką, kur kiekvienam korporatyvę, tokiam labiau sofistikuotam į visą aš laiką šitintą? Aš tą robotuką garsinau, taip. Aš visai ekstribuosiu. Na, ar koks robotukas, jie. Vat kodėl jų veidas toks loserio? Nežinau, žinok, tai jie nedirbo ant veido, žinai, dirbo kaip perduot garsą, kai toli labai, bet ant veido pamiršo. Tas robotukas visa lietuviškumo kvintesencija, mano galva, buvo. Taip, toks, kad tik neįžeis, konors, kad tik nebūtų aštresnių. Žinai. Jisai toks yra šių laikų rūpintojėlis, man atrodo. Ne, kad padaryti Optimus Prime'o veidą. Ne. Ar žurnalisto apie ačio. Autobotus net neina kalba, jo. Daugiau tai yra toksai liūdnas. Nu, jo, tai kiber rūpintojėlis. Koks tau santykis su rūpintojėliu? Aš kiekvieną kartą pamatęs pakeliai sustoju ir nusilenkiu. Tiesą sakant, ne, aš kažkaip stengiuosi nestabdyti autostrados eismo, nors jau turbūt autostrados ir nėra. Tai ne, aš nepristoju, žinok, pas mane nėra didelio ryšio su rūpintojėliais. O kaip tu šiaip manai, nes aš esu įstikinęs, kad tai yra patyčia iš Jėzaus kančios. Kaimietiškai nudrožti iš medžio Jėzų, nes ten Jėzus yra, kuris po to suskilinėja ir ten ir nelabai gerai atrodo. O tu galvoji, jisai rūpinasi, ar jisai susirūpinęs, kas yra du tokie skirtingi dalykai? Abu. Abu? Kalbant apie to stradą, kodėl tu man paaiškink, kodėl? Tu tada aiškinai, bet aš nelabai atsimenu, aš norėčiau, kad išgirstų visi klausytojai. Kodėl tu pasidarai savo Audi kiečiausiai manoma pakabą? Aš tiesiog buvau paspaudęs ant dinaminės, kuomet vežiau tave, nes aš tau norėjau pademonstruoti, kaip greitai mano Audi gali važiuoti. Norėjau padaryti žmogui, kuris turi Citroeną įspūdį, bet akivaizdu man nepavyko, nes tu vertini minkštą važiavimą. Aš tai supratau ir aš supratau, kad aš pasirinkau blogą ginklą šitame mūšyje. Aš senukas, man patinka minkštas važiavimas. Dievaži, mes su Algiu, kai kalbėjom interviu, aš sakiau, kad aš jaučiu su vyresniu žmogum, kai visi minimi žmonės ir personažai dalyvavė istorijose, kai tu vardą pasakydavai, tu pridėdavai jam žiną atilsi. Taip. Žmonės miršta, žinai. Taip. Aš pažįstu vieną meistriuką, kuris galėtų išimti iš vis tavo visą pneumatiką iš tavo Audi. Ir man reikėtų, kad tu pažinotum žmogų, kuris mano Audi galėtų nupirkti. Kas pirks Bartuševičiaus Audi, kur yra kas ten, 3 litrai benzino? A, dieselis? Benzinas 3 litrai. Benzino niekas nepirks, žinai. Rūpintojėliui angelos sparnus prisabas. Elektra yra. Elektra. Kaip Vilniuje atsidūrėjai? Kiekvienas žmogus anksčiau ir vėliau atsidūrė Vilniuje ir po to numiršta. Taip, aš atsidūriau iš Vilkijos, mano svajonė visą laiką buvo būti Vilniuje, studijuoti kažką rimto, kad tėvai galėtų pasigirti prieš savo draugus. Man iš dalies pavyko, aš studijavau verslo informacijos vadybą, tai čia, kai įstojau ir tapau, aš iki dabar nesu vilnietis ir man keista labai, kai kas nors rašo, kad vilnietis Mantas Bartuševičius. Bet tu kalbi be akcento jo. Kita vartos, tu nekalbi su vilnietišku akcentu, kuris labai negeras, kad nulis, durnas, vilnis. Matai, mes esam toks sandūros
tam litos, etnografijų litosferos plokščių sandūroje mes esam. Nes ten yra ir Suvalkija, ir Žemaitija, ir Aukštaitija. Ir mes neturim nei vieno turbūt kažko. Tam tikra prasme Lietuvos įšangė? Aš sakyčiau, kad perlas. A, perlas. Tai, tas nuo vienas, nuo kito netoli. Žinai. Taip, kaip pažiūrėsi iš kurios pusės. Mes tik tai turim kai kurios blogus tokius turimus, kaip pavyzdžiui, tiltas užilginam. Ten... Tiltas? Čia labai gražu. Tiltas, miltai. A, turime nei vilnietiškai irgi užilginimą balsį. Bet mes va tik ant kai kurių žodžių labai labai nedaug. Mes šiaip ganėtinai, tiesą sakant, man atrodo, tvarkingai kalbam. Tai va, tai tada atsidūriau Vilniui ir sakau, aš nežinau, kiek laiko turi praeit. Gal tiek laiko, kiek gyvenau savo gimtiniai, tiek turi praeit Vilniui, kad aš jau būčiau vilnietis. Bet o aš... laigiai su nauga papilvė po miškus Vilkijos. Taip. O kas čia blogo? Nieko blogo. Aš irgi laigiau po Lazdynus. Taip. Su nauga papilvė. Bet čia jau gal jau biškeli blogai. Tarybiniais laikais, žinai, mes ir gėrėm ir gazirovkį iš automato. Tau neteko šito ragaut niekada? Teko, pas mus buvo irgi gazirovkė Vilkijoje viena. Tu kuriais metais gimėsi? 91-ais. Turbūt, kad jinai užtruko ten būti. 91-ais. Aš norėjau, kad viskas susitvarkytų, nurimtų ir tada aš išlindau. 91 metų. Pakalbėkime apie šeimų maršą. Žinau, kad tu to ne, niekur neskelbi, bet esi slaptas aktyvistas jų. Jeigu peržiūrėtumėt, kas metė granatą garsinę, tai buvo aš. Žiūrėtai? Aš padaviau iš savo kuprinės. Ir tada Misiūnas jau padarė savo darbą. Ai, tas kovotojas. Taip. Tu matėjai tą video, kurį su Selu turėjo encounterį? Tu esi toje grupėje slaptoje, kur galima anksčiau pamatyti visokius tokius dalykus. Ne, kas čia Discordas? Ne. Yra Discordas, bet yra dar labiau Illuminati grupių Facebook'e egzistuoja, kur tokie dalykai anksčiau ten išlenda, negu kad jie pamato dienos šviesą. Aš pažįstu tą žmogų, kuris filmavo, aš nesakysiu, kas jis toks. Tai... Ai, okay, tada tu turbūt anksčiau pamatėjai. Ne, aš pamačiau portalę kažkuriam. Taip, tai mačiau. Na gerai, ir kas tai už ką labiau sirgai? Aš? Nežinau, man tiesą sakant, kaip žiūrėčiau šunų kautynės, kur ne vien, aš nežinau, ką palaikyti šunų kautynėse. Rikius prieš kazoką. Taip, man, kad ir kuris belaimėtų. Gerai, man tai būk geras, pasakyk man, kas yra geriausias ir kas yra blogiausias Lietuvos humoristas? Gerai, pradėkim nuo geriausio tada. Aš savęs negaliu įvardinti, ar ne? Gali. Galiu, gerai. Bet tada reikia antros vietos. Ne, aš savęs toli gražu nestatyčiau. Aš manau, kad geriausias Lietuvos humoristas visgi, kad ir kaip ten bebūtų, yra arba Dominikas Klajumas, arba Mantas Katleris. Mhm. Nes vienas iš jų įrodė, kad per eilę metų gali visiškai neiti žemyn, išlaikyti kartelę. Kitas, mano nuomonė, turi beribę fantaziją, nepelnytai gerą improvizacijos dovaną iš gamtos, tai jis įrodinėja dabar, kad jis turbūt yra vienas geriausių. O blogiausias, nežinau, aš vertinu absoliučiai kiekvieną komiką iš stand-upo, bet turbūt čia jau kalba būtų ne apie stand-upą. Tai koks nors, nežinau, kad ir nu, visiškai šausiu išgalvotą žodį Gorlauskas koks, nu kur... Tiesiog, nežinau. Man žiauriai nepatinka, kaip pykčio būna daug labai komedijoje. Jeigu tai yra pagrįstas pyktis, kur už to slepiasi mintis kažkokia, kodėl tai tu esi piktas, tada aš suprantu. Bet kuomet tu tiesiog esi piktas žmogus ir tu bandai perteikti, sakyti komediją ir užmaskuoti, kad tai yra komedija, nors tai yra pyktis iš tikrųjų, tuomet aš nesuprantu. Tu man priminėjai Monty Pythoną. Ir jie visi pikti, čia aš cituoju jau Klyzą, jis sakė, mes visi pikti, išskyrus vieną, Michael Palin'ą, kuris mano mėgstamiausias Pythonas. Ir jis pats sakė, man, sako, labiausiai juokinga, kai yra visiškas absurdas, kai visiškai nesąmonė. O ar žinojo, Elgi, kad Klyzas turėjo į Lietuvą atvažiuoti? Žinau, ne, man atrodo, jis Latviją turėjo atvažiuoti. Jis ir Lietuvą turėjo atvažiuoti, bet dėja, nu, nesigavo. Bet mes tikimės, kad dar ne per vėlų. Ja, būtų labai įdomu nueiti. Aš buvau Londone Monty Python buvo atsikūrė prieš kokius kiešę, 5 metus. Taip. Nebuvai, ne? Medėje. Ten buvo nieko visai. Bent jau atrodalis, nes aš jį pirmą pavėlavau. Į Monty Python sugebėjai pavėluoti, ar ne? Jo, nors motelį išsirinkau visai šalia O2. Ir įsigudrinau, aš pramėgau tiesiog. Kaip tau komedijos žanras Lietuvoje apskritai, jeigu mes kalbam ne apie stand-upą, o apie filmuotus skečius, tu pats, dabar tai, ką tu darai, tai taip, ir yra. Tai čia ne? Turbūt ir yra dabar tai, kas surija daugiausiai mano laiko, tai yra komediniai skečai.
Vienok aš kartais nežinau, kuriai pusėje aš priklausau, ar gyvų pasirodymų ir stand-uperių daugiau yra manyje, ar daugiau yra youtuberio ir tų skečų kūrėjo ir panašiai. Nors tai vienok, man atrodo, irgi yra tiesiog pradžia, galbūt didesnio masto, tai yra, turbūt kalbant apie tai turėtų išaukti į trumpą metražį ir gal kažkada į ilgą metražį filmą ir tada jau galėsiu su tavim konkuruoti ir sakyti, kad aš esu gerbiamas režisorius. Bet man patinka labai, nes aš turbūt prisimenu kokius 4 metus atgal, kuomet bėdavojaus kažkur, kad Lietuvoje nėra pakankamai lietuviško turinio, kuris užpildytų tiesiog nišą visą. Ir kad dar nebuvo taip, kad žmogus galėtų atsisėsti prie lietuviško YouTube'o ir žiūrėti visą dieną, žiūrėti gerą kokybišką lietuvišką turinį. Man atrodo, išsprendėm šitą problemą, nes jau dabar yra daug kokybiško lietuviško turinio. Yra tiek podcastų daug labai atsirado, kas man labai patinka, kad gali visi čia sakyti, kad podcastų yra per daug, bet kai kurie jie dabar lenda į nišą. Yra podcastas apie psichologiją, yra podcastas apie true crime, žodžiu, ko ne Amerika visiškai. Tai aš čia vadinama fragmentacija, bet čia šiuo atveju gerąją prasme. Aš manau, kad labai gerąją prasme. Man keista, kaip jie išsilaiko, nes man atrodo, kad tiek daug nišai nepriklauso žmonių, kalbant iš žiūrovų pusės arba klausytojų pusės, bet jeigu jiem viskas gerai, tai darykit. Jūs tik darykit, aš klausysiu ir žiūrėsiu. Tai aš džiaugiuosi, kad atsiranda tų tokių, net ir skečai iš tikrųjų, jų nebuvo labai daug. Dabar jų jau yra nemažai. Jų jau yra tie, kad nu, galėčiau drąsiai vardinti ir vardinti gerus visai skečių kūrėjus. Tai man, aš tiesiog visą laiką spėliau ir visą laiką maniau, kad kuomet atsiras šitie laikai, kai mes kursim skečius ir kai išnyksta sienos tarp užsienio ir Lietuvos, aš galvojau, kad šita karta jaunoji jau yra pajėgi tai daryti angliškai ir čia yra tik laiko klausimas, kol kažkas išaus ir taps internacionaliniu lygmeniu žymus ir kol kas to dar neatsitiko. Ir man Tado Vidmanto keli skečiai yra surinkę anglų kalbą. Yra, taip. Bet turiu omeny, bet jis vis tiek koncentruojasi į Lietuvą, jis vis tiek nėra dar pasaulio kūrėjas. Aš galvojau, kad tai vyks anksčiau. Aš dabar tikrai galėčiau stumti toliną tiek, kiek turiu pinigų ir sakyčiau, kad turbūt šita dabar ateinanti karta, kurie yra mokykloje ten nuo turbūt 4 kokios iki ten, sakyčiau, 8 klasės, kai jie ateis, jie jau moka angliškai tobulai, jie jau žiūri viską angliškai. Aš labai tikiuosi, kad iš jų atsiras kūrėjų, kurie jau kurs angliškai ir kurie taps žymus pasaulyje. Šiuo liūdnu obalsiu apie mankurtus, kurie sutryps mūsų tautiškumą, mes baigiame pirmąją laidos dalį ir netrukus grįšim. Greiti pietūs. Kalbame toliau su Mantu Bertuševičiumi. Sakykite, Mantai, vienas režisierius Lietuvos yra pasakęs man, jaunos kartos režisierius, aš dabar jis netoks jau jaunas, pasakė man, kad man jis įdomu, kiek tu dar apie Tadą Vidmantą gali pasakyti. Jis kažkaip man pasakojo, kad jis kalbėjo su kažkuo iš jūsų Hebros, iš jaunų komikų ir pasakė, Hebro, jūs suprantat, kad jūs irgi kažkada tapsit Šilanskais ir Orlauskais. Aš tai nemanau, kad tai sąžininga, nes Šilanskas ir Orlauskas, jie yra sovietinio. Aš nesakau, kad tai blogai, aš tik sakau, kad tai kitos epochos. Jūsų karta jau yra kitokia ir aš nemanau, kad jums grėsia tai. Tikrai nemanai. Aš nemanau. Aš žinai, manau, esminė aplinkybė, kuris skiria mus ir juos, yra autorinis humoras. Mes kuriam savo ir kad ir kai bandytų įrodyti Orlauskas, kad tai yra kopijuota iš amerikiečių, tai nėra kopijuota iš amerikiečių. Orlauskas tikrai ne iš amerikiečių. Ne. Gal ten vienas kitas gal, bet aš abejoju. Jisai kažkada yra pasisakęs apie humoro klubą. Okei, buvo atvejis, kuomet buvo kopijuojami bairiai, bet su tuo buvo susitvarkyta, atsiprašyta ir to daugiau nekartota. Bet kad ir kaip jam tai atrodytų, tai nėra kopijavimas. Tai nėra, kad mes perskaitom kažkieno medžiagą tiesiog su savo deliveriu, su savo išraiška, su savo intonacijom kažkur ne. Mes kuriam savo autorinę. Tai mus labai atskiria nuo to, nežinau, rytų komedijos atstovų, kurie dabar yra senesnioje karta, tarkim, sakykim taip. Bet mes kažkada šnekėjom su humoro klubu, mes tokie sėdėm ir galvojom, blemba, mes jau esam senoji karta. Į mus jau jūs kreipiasi open mic'ose. Kas man yra taip keista, aš nepastebėjau, kurioj vietoj perėjimas įvyko. Jis ateina nepastebimai, aš savo kailiu tą padėriu jau seniai, prieš kokių 30 metų. Ką? Tai aš nežinau, aš man labai džiugu dėl to, kad
dabar visi open mic'eriai, jauni komikai, kurie ateina, mes esam bendruomenė ir mes vyresni norim juos kuo labiau pušint, stumt, kad jie šautų į viršų. Tiesiog norim jiem padaryti viską, jeigu matom, kad tai yra geras jaunas komikas, norim, kad jis greičiau išpopuliarėtų, nes jis anksčiau ir vėliau tai padarys. Tiesiog norisi, kad pasaulis greičiau pamatytų talentą, kad jisai nesugalvotų mest. Tai man džiugu, kad mes toks vienis esam, bet net ir ten žmonės jau tokie atrodo, mes jau esam šiek tiek vyresni. Bet aš nebijau to labai. Mano didžiausia baimė, aš kažkada irgi esu sakęs, mano didžiausia baimė tapti neaktualiam, kai aš pasensiu, kad aš būsiu tas piktas pro langą išlindęs ir grumuojantis ant važiuojančių mašinų ir debesų žmogus. Aš kol kas dar nepastebiu šito, nors pastebiu, kaip pykt pradeda ant dalykų, bet stengiuosi susitvardyti ir galvot, man tai čia senatvė tave bando išbandinėja. Tai nebijau šiaip senatvės. Aš žinok, manau, kad žmonės, kurie tapė senais loja ant vaikų, kurie gal per garsiai laksto po langais, tai nėra dėl senatės, tai yra dėl to, kad tokie žmonės visada buvo tokie. Turbūt, tiesa. Nes mes žinom nemažai senukų, kurie yra labai draugiški jaunimui. Ir taip, visiškai. Jo, aš pritarsiu tam, aš labai noriu būti tas, kur draugiškas, kur visą laiką saldainę turi kišenį. Saldainę? Saldainę, aš pasakiau. Saldainę, jo. Okay, aš lygiai taip pat sakau, man labai jukinga. Vilkija, galvojau, čia išlinda, bet pasirodo, lazdynai irgi turi tą patį. Ne, aš paėmėjau tai iš Vilkijos. Ai, okei, okay. Į sveikatą, naudokite drąsiai. Aš internu dirbau Vilkijoje, aš beje, ką norėjau pasakyti, kad man yra velniškai gražiai, sakykim, pasenusių žmonių, bet ne pasenusių, tiesiog subrendusių žmonių. Pavyzdžiui, tas pats Marijonas Mikutavičius, su kuriuo mes filmuojam dabar Babelį, man jis yra jauniausias 50 metais, kokį aš pažįstu turbūt. Nes atrodo, kad amžius jis veikia tik į gerąją pusę, jeigu kažką ir padarė, tai tik gražios patirties atneša. Marijonas yra apskritai dievo porožėlė. Aš tikrai labai nuoširdžiai gerbiu ir mėgstu būtent už tą jo gerumą. Ir aš dar manau, kad jis yra geriausias Lietuvos songwriteris. Tiesa, aš pritarsiu čia jume. Beje, jūs irgi labai labai dailiai. Pagaliau sulaukiau. Kiek galima. Piktis ir nepykanta komedijoje, grįžkim prie to. Piktis varančioji jėga dažnai būna komedijos gamintojui. Kitaip sakant, ne piktis, o nesitaikstymas su neteisybe. Būtent. Bet tas nesitaikstymas su neteisybė šiais laikais, leftistinio, sakyčiau, aš niekad nesitikėjau, kad perimsiu tą terminiją, bet nu, tas egzistuoja. Leftistinio požiūrio į komediją yra dažnai užžudomas. Yra toks Paul Winehouse ir Harry Enfield, man labai mėgstami komedijos atstovai Britanijoje, jie, Harry and Paul, arba Ready Hell jų buvo skečiai, skečių šou, jie dabar jau nedaro kokius 6 ar 7 metus. Ir yra YouTube surinkta jų skečių pynė popuri, ir tas visas popuri pavadintas humoras, kuris buvo nužudytas ar kažkaip taip panašiai. Ir tai yra dėl to, kad šiais laikais jau BBC tų skečių, kur rodė kažkada prieš 8, 7 metus, dabar jau neberodytų. Ir, pavyzdžiui, Vaidas Baumila, aš atsiprašau, kad taip ilgai tokia introdukcija, man įdomu tavo bus komentaras. Ir mes žinom, Vaidas Baumila labai pyksta, kad kaukėje laido ir ne tik tai ten muzikiniai kaukiai naudojamas blackface. Mes žinom tą neigiamą reiškinį, kai Amerikoje, kur juodiems žmonėms, juodaodžiams nebuvo leidžiama vaidinti, tai baltieji nusidažydavo veidą ir tas turi rasizmo tvaiką. Lietuvoj, aš manau, kad tas neturi. Ir žodžiu, kitaip sakant, tie Haris ir Polas, jie irgi darė, pavyzdžiui, Mandela. Nelsoną Mandela ir Haris Enfieldas išsidažė veidą juodai, kas šiais laikais būtų neįmanoma. Ką tu apie visą tai galvoji? Bijau aš šito dalyko. Tas pats yra su The Office serialu ir kai kurie sako, kad kai būtų fainai, jeigu būtų toliau daroma ir kuriama, kai kurie stovykla labai aiškiai pasako, kad pasižiūrėkit, ką rodė tada ir pagalvokit, ar iš tikrųjų galėtų rodyti šiais laikais tą patį, ką tam pačiam lygyje. Ir tada ta komedija tampa super atsargi, tu tiesiog žiūri, kaip apeiti visas spygliuotas vielas ir kaip gražiai neįsibrėžti. Man su visa pagarba visiems geriems dalykams, kurie ateina iš vakarų, kurie yra pagarba, tolerancija ir taip toliau, man atrodo, kartais yra ateina ir pas mus iki galo neprasiskaito tas nesupratimas, kad mūsų tikslas nėra kažką diskriminuoti, įžeisti ir panašiai, mūsų tikslas kartais yra priešingai pajuokti, parodijuoti tą reiškinį ir kuomet tai kažkas priema kaip įžeidimą ir susisuka į kiautą, kenčia mes.
Ir kol kas to dar nėra tiek, kiek yra Amerikoje, kiek aš paskaitau apie komikus, kas vyksta Amerikoje ir kaip jiems kai kurie didžioji problema dabar, kaip kiek girdėjau, yra tai, kad komikai atsisako keliauti pas studentus į tuos, į kempusus ir panašiai. Į leftistinės iššūkis. Kas iš esmės, ok, gal blogai skamba, bet tai yra nemažai amerikiečių universitetų, kiek aš suprantu, jie daug universitetų link to pasuko. Ir dėl to labai daug komikų atsisako ten važiuoti. Kai kurie atsisako, kai kurie yra ten nepageidaujami, kas dar yra blogiau. Pas mus kol kas dar nėra problemų nuvažiuoti į KTU arba į VU ir dėstyti savo požiūrį arba juokauti. Aš velniškai tikiuos, kad mes ir nepasiemsim šitos tradicijos, bet kad yra tas per padidintas saugumas, man jis niekada nepatiko. Čia labai, labai įdomi tema, bet mes turim dabar išleisti informaciją apie orus ir taip toliau. Mes būtinai grįšim prie šitos temos ir netrukus tuoj. Greiti pietūs. Su Mantu Bartuševičium komiku mes šnekamės toliau ir mes buvom užstrigę labai įdomioj temai. Politkorektiškumas žudo komedijoje, būtų galima taip pavadinti. Aš žinai, ką dar norėjau pasakyti, aš gal norėjau paminėti tai, kad mes kartais blogai tiesiog perimam kurios dalykus, nesuprasdami jų esmės, kas yra politkorektiškumas ir taip toliau. Kartais ateina žmonės į pasirodymus, kurie yra jau, tu matai, jie pasiruošia įsižeisti yra. Jeigu tu užkabinsi kažkokią socialinę grupę, kurią jie priklauso, pas juos įsijungia gynybinis mechanizmas ir jų tikslas atrodo ne pasijuokti iš to, bet apginti save, kad ir kaip tai reikėtų padaryti, ar mums reikia, ar heklinti ir surėkti mums, ar po pasirodymo, kai buvo visai neseniai, prašė gražinti bilietus, nes mes anot jų, tų trijų žmonių, įžeidinėjo moteris ir jas žeminom, kas yra absoliutus nonsensas. Ir jeigu jūs klausot programą, atvirkščiai buvo norėta pasakyti toje dalyje, kas sakė... O, aš tą labai gerai. Tai toks blogas perėmimas dalykų nesupratimu. Žinai, kas yra dar blogas perėmimas dalykų, tai yra perėmimas, bandymas perimti cancel kultūrą Lietuvoje, kuomet kažkam kažką pasakius, tu turi suprasti, kad jeigu tau nepatinka, tai dar nereiškia, kad blogai kažkas yra. Čia yra kaip su filmais. Man nepatinka ir blogas filmas yra du labai atskiri dalykai. Tai lygiai tas pats bando su kai kuriais žmonėm kažkas sakyti, kancelinam tą, nes kažkas ten nepatinka, ką jisai pasakė. Norėčiau, kad Lietuvoje būtų nukancelintas žmogus, kuris bando kažką kancelint, kad būtų pamoka visiems, kad negalima tuo žaisti, nes tai yra visų pirma likimų daužimas tokiais tiesiog dėl to, kad tau kažkas nepatinka. Gerai, mes kol skambėjo... Dievo lėlio, aš piktas tampu. Nieko tokio. Taigi nuramink mane. Čia normalu, ramiai, įkvėp, aš turiu šito našaturno spirto. Žinai, kas yra našaturno spirtas? Žinau, skamba kažkas, ką tu pili į citroną. Ne, dar kito nedėjau. Tai yra amoniakas, tai kai žmogus alpsta, jam duodavo... Bent jau tai būdavo sovietmečio, aš iki šiol esu tą baisų tvaiką, kai tu pakiš ir tu atsigauni. Aš esu dirbęs savo tėvo, savo tėčio, bet jis ne jo įmonė, jis tai ten dirbo ir aš ten dirbau vieną vasarą ir ten jie turėjo pramoninio amoniako ir man ėjo ir rodė, žinai, sako, pavastikrišė. Aš pavasčiau ir nusprendžiau grįžęs į mokyklą po tos vasaros į 12 berods klasę, pasiimti su savim šiek tiek ir paišdurinėt klasiokus, atsinešė ir man su dužo kupriniais. Ir mes sėdėjom matematikos pamokoj, prisimenu, ir aš sėdžiu su klasioku, kurio mama yra mokytoja mūsų matematikos, ir mes abudu belia kaip svaigsta galvos, ir visiem skauda galvos, ir mokytoja sako, kas čia yra vaikai, ir aš žiūriu į Tomą, kuris yra sūnus tas, Tomą, būk mano pusėj, prašau, neišduok manęs, ir kol kraujas galiausiai bėgt pradėjo. Ir čia dar pramoninis buvo, jis galėjo būti toksiškas. Jis buvo, manau, toksiškas, jis stipresnis už medicininį. Jo, tai va. Gerai, tai grįžtant. Tai atsakant į klausimą, taip norėsiu. Jo, mes kalbėjom apie mokytoją Astrą cancel kultūros kontekste. Ir... Gerai, ją nukancelino visgi. Bet čia tas atvejs, kad cancelint reikėjo ne dėl to, kad jos pažiūros yra vienokios ar kitokios, ne. O dėl to, kad tai mano galva visiškai netinka dirbti su vaikais. Ir su mikrofonais. Mikrofonais. Taip. Kažkokia lyga, daug kas sako mikrofonas, šviesaforas. Ar to, aš iki šiol nežinau šito ir Mamontovas ar Mamontovas? Mamontovas. Mamontovas. Daug, tiek daug ko? Nobody's perfect. Okay.
Šviesoforas ir mikrofonas, nes mikro, ne mikra. Mikrofonas, viskas išmokau. Žinai, tu gali, aišku, kalbėti kaip nori, tu gali sakyti, kiek lyka iki dviejų startų. Bet tai nebus visai gerai. Tiesa. Tai, o kaip tavo manimu, jau čia ne komedijos reikalai, nes Astra, aišku, komedijos reikalai, pavyzdžiui, Gustuko pizzerija, kai yra... Padarė išėjimą savo. Yra sentimentas toks iš kai kurių visuomeniai žinomų žmonių, kaip Andrius Užkalnis, Andrius Tapinas, ir jie implikuoja, kad ten reikėtų eiti. Aš manau, kad jie teisūs, bet tai jau netoli to, kas nebūtų labai gerai, ką tu manai. Aš esu kai kur labai labai laisvų pažiūrų. Man atrodo, nu jeigu jie paskelbė, tegul, aš tiesiog žinau, kad aš ten neisiu daugiau, bet ragint kitus, kad neitų. Koks mano reikalas, kur jūs norit ten, jeigu jūs norit Gustuko blynų ir jeigu nežinot, kad yra geresnių vietų, kaip antai kankano pica, nežinau, bet kas, bet turiu omeny, aš nemėgstu ragint kažką heitinkim, uždarykim, baninkim, kancelinkim. Aš manau, jie padarė blogai mano galvą. Agirdi, uždarom šitą tėmą. No. Klausyk, tu paminėjai vieną ar du kartus heklinti, hekleris. Mes turim įvesti į kontekstą žmonės žinių radio, kurie nežino, kas tai yra. Tai hekleris yra žmogus, kuris ateina į pasirodymą, dažniausiai komedijos pasirodymą, ir iš vietos laido replikas, kurios trukdo pasirodančiajam. Arba padeda. Bet tada jau ne hekleris yra. Ne, jis yra hekleris. Tiesiog kartais komikas, pavyzdžiui, Jimmy Carras yra pasiruošęs hekleriam visą laiką. Jo programa stovi ant heklinimo. Nes jisai daro ten kokias 10-15 minučių. Okay, so now heckle me. Ir kas nori, gali rėkti heklą kažkokį, kažką pasakyti jam. Ir tada stebėkit, kaip jis su jumis susidoroja. Aišku, tai yra paruoštukai, kur atrodo viskas kaip super natūralu. Bet lygiai taip, aš sakyčiau, Vaidoto Šežinis humoro klube irgi visai tuo mėgsta užsiemti, jis mėgsta, kai jam kažkas surinka ir jis taip labai pagyvina savo programą. Man labai baisu, jeigu kažkas man kažką surinka, aš pasimetu. Padarom, sakau, dabar, baikit, nu. Padarom pratybas heklinimo. Gerai, aš pasakyk turėsiu bairį, istoriją. Aha. Gerai, turėk, sakyk bairį, aš tave heklinti, kad iliustruotume klausytojų, kas yra. Okay, gerai. Aš klausiau tavo stand-upų skečius ir aš žinau, kaip tu galėjai bandyti heklinti. Ten jūs tas heklinti. Taip. Tu stand-upinė, ne? Gerai, nu tarkim. Okay, ir aš grįžtu namo ir prie manęs prieina mama. A, girdi, ir... nejokinga, durniau. Nu, baikit, prašau, labai prašau, baikit. Aš labai blogai pahekinau, labai primityviai. Ne, bet būna kartais, kur labai primityviai, nes būna, kad alkoholio būna per pasirodymus padauginę, tai yra labai primityvu ir su jais ganėtinai lengva susitvarkyti, nes jie nebūna pasiruošę antro stepso. Būna, kurie šauna atgal kartais po, kai tu bandai susitvarkyti. Bet man šitas ganėtinai retai. Bet man vienas jokingiausių dalykų, tai neseniai, žinok, algi net humoro klubui parodžiau ir jie sakė, kad tai yra visiškai masterpiece, ką aš padariau. Pasinaudojau tavo paties ginklu ir tavo skečia, kur tu esi komikas ir tau nesiseka kaip stand-up'er ir tu sakai, gerai, dar paskutinį one-linerį turiu. Ir tu pradedi pasakot ne one-linerį ir kažkas iš publikos eklina, čia ne one-lineris. Ir tada mes Algiu kalbėjom ir man taip jėkinga buvo galvo, kaip taip galėjo sukrist kortos, kur tu sakai, gerai, pabaigai turi istoriją, nu čia tokia ne istorija, čia one-lineris. Ir tu pradedi istoriją pasakot ir aš sakau, čia ne one-lineris. Okay. Jau viskas, aš išpildžiau gyvenimą. Gerai. Surimtėkim. Laida negu minė. Alkoholis. Aš skaičiau vieną knygą, kurią parašė, aš to minėjau, kažkada parašė tokia komedijos moteris amerikietė, kuri ten daugybės dalykų, daugybės laukų yra darbštuolė bitutė ir jinai parašė kaip vieną iš patarimo pradedančiajam komikui, kad jokių alkoholių. O mes žinom, kad mūsų kultūroje yra 40 gramų, kad ne taip ir blogai yra. Jisai, tikrai 40 gramų, tai ne tai, kad tu tapsi girtas, bet tavo ir iš liežuvis. Ką tu galvoji apie tai? Aš tai nieko prieš nesu. Tai aš tiesiog sakau, kad nu, labai lengva prisižaisti ir praktiškai visi mes esam, visi nusivilę nuo to. Kuo metu atsiriša liežuvis, bet atbunka aštrumas tavo. Ir kuomet tu nesi visiškai pasiruošęs tu kaip eiti į boksą nuleistom rankom ir kažkas tau pradės heklinti ir tu tik tada rankas iškelsi. Tu nebūdi. Tai man atrodo, čia nėra gerai. Ir plus, ypač kai yra padauginama, aš net nenoriu kalbėti. Ir yra tekę man vieną kartą užlipau, bet aš ne išgėręs užlipau ant scenos, aš užlipau pachmelingas tiesiog ant scenos.
buvo velniškai blogai ir tai mane labai stipriai pamokė. Man buvo, man ne tiek sunku pasirodyti, buvo, man buvo labai sunki jausena supras, kad aš blogai pasirodau ir nieko geriau aš negaliu padaryti šiandien. Čia yra velniškai. Kai aš esu pakankamai blaivas, tai suprast, bet pakankamai pachmielingas nepadaryti geriau. Jo, ir aišku, šiaip apskritai blogai, jinai kalba iš komiko pusės. Blogai yra ir kai publikoje irgi yra per daug alkoholio, nes yra tekę festivalyje pasirodyti, kur ateini visi zombiai. Nepasakai aš tau šitos istorijos. O, dievulėliau, čia net neheklinimas. Čia buvo, ir aš nežinau iki šiol, ar man turėtų būti gėda ar ne, bet aš pasirodau tam festivalį, viskas blogai. Visos klaidos padarytos, mes pasirodom šviesoj. Čia yra šeštadienio po pietų, kai visi keliasi. Šviesoj dienos, dabar, ką? Dienos šviesoj. Jo, dienos šviesoj, ką Bilas Baras aiškiai yra pasakęs, kad negalima prie vaikų, dienos šviesoj ir atviroje ir dviejai. Geriau vengti tų visų trijų dalykų. Jo. Tai aš pasirodau dienos šviesoj, atviroje vietoj, nu, kai vaikų nebuvo, bet tarpas tarp manęs ir auditorijos yra labai tolimas, kas iškart nužudo visą komediją. Jie per toli, jiem kol, nu, tiesiog nejauku. Ir aš jaučiu, kad aš praradęs publiką, yra kažkas kažkur tokie maži epicentriukai, kurie pašvengia karts nuo karto, bet vienu metu aš pajaučiu, kad staiga iš niekur publika atgyjo ir pradėjo juoktis iš mano vieno bairio. Ir aš jį pasakoju, ir jie dar labiau juokiasi, ir aš toksai, okei, pagavau atgal, pasiėmiau, laimėjau ką tik publiką. Ir jie juokiasi žiauriai įdomiose vietose, kur jie neturėtų juoktis čia. Kažkas negerai. Kažkas yra ne taip aiškiai, bet aš varau toliau drąsiau, nes jie, kuo aš labiau stengiuosi, tuo jie labiau juokiasi, ir aš vienu metu suprantu, kad kažkas tikrai yra ne taip, aš atsisuku ir už manęs stovi vyrukas su guminio lytinio organo kostiumu ir už manęs va taip va galvo, ne tik savo, bet ir to lytinio organo va taip va tabaluoja ir rankomas katuoja. Labai nemalonu. Aš grįžau į užkulsius, man, aš raudonas visas, man gėda ir, okei, aš neišduosiu, koks tai festivalis, bet grįžta to festivalio organizatorius Rolandas Mackevičius ir sako man... Mes nežinom, kas tai prieš. Ir sako... Blema, sako, kas ten buvo? Sako, aš nežinau. Sako, nieko nepergyvenk, viską nufilmavau, galėsiu atsiųsti. Tu nufilmavai, tu turėjai eiti ir ištraukti iš ten, kad jo ten nebūtų, o ne filmuoti šitą visą. Tai iki šiol prisimenu, dabar jau aišku linksmą, jokingą prisimint, bet vat būna ir taip. Bet tai, sakyčiau, čia buvo tas, ta vieta, kur alkoholio buvo per daug ne iš mūsų pusės, o iš tos pusės. Viskas turi būti. Alkoholis daro blogai ir tas ypač jaučiasi komedijos žanre, kur labai svarbus taimingas, kur tu negali mėgautis pauzę ir tęsti ją, nes tai yra ypatingai svarbu. Tai vat alkoholis tą taimingo, ne tiek taimingo, kiek tiesiog laiko, tiek aš girdėjau, kad ir alkoholis, ir narkotikai labai laiko nuovoką iš tavęs atima, tu nebesupranti, taip. Nebesigaudai laikę. Jo, tas yra. Nu gerai, kiek tu uždirbi, gali nesakyti? Aš neslėpiu niekada. Na. Aš neslėpiu, aš daug dirbu ir daug uždirbu. Bet matai, mano pajamos yra diferencijuotos. Aš šitai pajutau kokiais ten gūdžiais 2012 metais, kad man reikia užsidirbinėti. Ir kai užsidirbinėjau ir užsiraukė vienas darbas, galvojau, okei, man reikia turėti keletą pajamų šaltinių, tai dabar tai yra YouTube'o stand-up'ai renginiai. Tai nežinau, visumoje gaunasi turbūt kokiu ten... 10, tarkim, gal 1000 per mėnesį. Čia labai daug yra. Tai yra daug, bet tai yra, aš savo pasisakiau, kad aš noriu mažiau uždirbti ir daugiau pailsėti, nes aš uždirbu santykių sąskaitą. Ir kenčia labai. Ir kuomet tu grįžti ten kokią 12 valandą nakties ir dar eini scenarijų rašyti, supranti, kad prie gero tai neveda. Ir arba aš fūrą vairuosiu kažkada, arba tiks ieškoti antro šeimos. O Patreonas, kaip aš tai labai džiugiuosi, kad tokia atsirado, ne tai, kad platforma, nes jų daug, koncepcija apskritai. Mes iškeliavę su Marijonu ir Babeliu į Contribui lietuvišką platformą, kurią labai rekomenduoju. Ir aš šiaip visą laiką buvau toks ne tai, kad prieš, bet aš neužbuvau dėl to, kad aš pinigus gaunu iš reklamos užsakovų, kurie nori, kad aš juos pareklamuočiau, aš juos integruoju į skečą ir pinigus aš gaunu iš jų. Ir man nepatiko tai, kad aš žmogui aukojančiam, tarkim, vieną dolerį, aš duodu atseit sukurtą teisę, kad tu valdai turinį, nes kai kurie užsižaidžia su šitą teisę ir pradeda rašyti, kad ai, šitaip, nu tai viskas, pamiršta, tada daugiau neremsiu.
okei, neremk, aš nenoriu būti per daug atsakingas tiem žmonėm, man užtenka vienų atsakovų, prieš kuriuos aš jaučiuosi atsakingas ir man jau tai yra per daug. Bet su Babeliu mes supratom, kad mes norim to, nes reikės pinigų, mes norim keliauti į užsienį ir daryti užsienį laidas, tai ko gero su vietiniais rėmėjais galim ir neišsiverst. Mhm. Bet žmonės, aš niekada nespaudžiu, nori remia, nori ne. Babelis čia grinai su Marijonu ar čia? Jo, su Marijonu grinai, tik tai ateity mes turbūt galvojom, kad gal dar kviesim kokį svečią vieną kitą, mhm. iš kažkur kartu pakeliauti, išvaryti, su gamtoj pabūt su palapkė ir taip toliau. Mhm. Tai va, bet kaip ir sakiau, aš niekada kažkaip negalvojau apie pinigus, jie visiškai savaime atėjo. Aš pradėjau renginius vest pokalbių vakarus už 50 litų, prisimenu labai gerai, ir kai jau vedžiau ten po 2 metų renginius ir gaudavau kokius 300-400 litų, aš galvodavau, kodėl aš negaunu daugiau, nes aš jau žinau viską, kaip reikia daryti. Mhm. Aš jau žinau, aš tobulai vedu, ką aš dar galiu išmokti. Tai aš naudodamasis progą dar noriu atsiprašyti visų žmonių, kuriem aš tuo metu vedžiau šventes, nes tai nebuvo gerai. Bet ką norėjau pasakyti, kad pinigai atėjo savaime. O dabar viskas klostosi gerai ir humoro klubas pakilime ir dar vienas dalykas prisidėjo, kad YouTube'o CPM'as, tai yra mokestis tas už ten tarkim 1000 peržiūrų, mhm. labai pakilo. Jeigu anksčiau tu ten už 1 000 000 peržiūrų galėdavai užsidirbti kokius, nu, 5, 6, 7, 8 maksimtus dolerių, tai dabar gali užsidirbti, jeigu ilgus video darysi ir po 2, 2,5, 3 tūkstančius eurų, kas yra labai didelės pajamos papildomos. Anksčiau tu apie jas net negalvodavai, o dabar jos tapo didelė dalim. Tiesiog įkrenta ir viskas. Tai nieko daryti nereikia. Kaupiasi. Tavo video jie ir surenka labai daug, kiek aš žiūrėjau. Čia gal paslapties didelės nėra, aš tiesiog taikau į labai bendrus dalykus ir į kartais net ir rašydamas skečą, aš galvoju, kiek aš papimsiu. O tu nedarai kompromisų su savo paties tuo, ką tu nori daryti? Labai. Darau ne tik su savim, bet darau ir su užsakovu darai kompromisą. Aha. Nors į šitą aš nesu nusiteikęs lysti labai toli, nes jeigu leisi, tai žinai, kad galiausiai su katalogu stovėsi per video ir rodysi, kokie čia produktai, kas čia per katilinių pečiai. Bet darau, aišku, kad darau kompromisus. Kartais net ir yra tokie. Ir kartais iš tikrųjų darau tokius easter eggus savo video, tai yra palieku kažką, kas aš žinau, kad nesupras daug kas, bet tie žmonės, kuriem aš tai skiriu, jie supras komedį bendruomenę, jie paminės šitą dalyką. Mm. Tai va, kaip antai tau surikti, čia ne online, jis tikrai nesuprato visi, bet... Aš pats to metu nesupratau, bet po to suvedžiau. Tai va. Aš padėjau kosėti, kad nori man padaužyti per nugarą. Gerai. Su mielu noru. Pakeiskim temą, pakalbėkim apie nūdienos aktualinės Lietuvoje, mes jau kalbėjom apie šeimų sąjūdį. Kaip tu manai, kur visa tai veda? Kitaip sakant, kaip tu manai, ar tai, kad visuomenėje visada buvo žmonių, kurie yra pikti ant bet kurios valdžios ir kurie net jeigu patektų į rojų, pradėtų aiškinti, kad čia viskas korumpuota ir kad čia bloga sistema ir kad Landsbergis čia kaltas. Ir šiais laikais jie gavo daug tribūnos, jie savo burbuluose. Mhm. Ir ar jų visada buvo, ar jie tik tiesiog atsirado dabar, ką tu galvoji? Aš manau, kad buvo. Tiesiog internetas, Facebookas labai patogus jiem tapo, velniškai patogus. Labai lengva aplink save susikurti tą epicentrą, bet aš visą laiką kažkaip esu tokios nuomonės, kad į kurie sako, kad daugėjų ir panašiai. Ne, man atrodo, jie tiesiog anksčiau ir vėliau atsiras dar kažkas, jis lygiai taip pat tuoj pasieks tą pačią auditoriją. Čia tiesiog iš esmės, laiko... čia tie patys, kurie buvo violetiniai tada. Turbūt, aš manau, kad visiškai taip. Aš manau, kad ko jiems trūksta, tai yra gero charizmatiško lyderio. Ir tada mes turėtume problemų. Dabar, kuomet jų lyderis kalba marijampolietiškai, niekas rimtai negali žiūrėti. Šiaip tai jo. Gerai. Aš klausiau, kaip gerai. Gerai, viskas, dabar klausykit. Mitinguot tikrai dabar neapsimauka. Dabar šį kartą skirstykit jis namo. Tai čia tavo labai švelni versija. Labai, kaip čia sakoma, biudžetinė versija. Ja, jisai hardkorinis yra. Ja. Tai... Man atrodo, čia būtų didesnė problema. Jie kol kas neturi, nežinau, ar atkreipė dėmesį, neturi gero, charizmatiško lyderio, kuris iš esmės būtų... Nu, ne, tai be, aš visiškai sutinku su tai. Aš tiesiog žiūriu į tave ir galvoju, iš kur šitas vaikis žino tokių teisingų dalykų? Tai mane gerai augino. Tuo pačiu ir tėvams noriu perduoti linkėjimus. Ačiū už auginimą. Tai čia turėsim problemų. O kas dabar vyksta, man atrodo, aš... Vienu metu galvojau, kad tai įsiplieks į kažką ir tai gali tikrai užgimti į rimtą jėgą. Dabar aš manau, kad
jiem pabodo. Išsibesdėjo, man atrodo. Mhm. Bet tai nereiškia, kad tai ateityje vėl nekils šita banga. Oi, kils ir bus rimtesnė. Ir tada jau atsiras kažkas, man atrodo, kažkoks politinis judėjimas, kuris bus aktualesnis. Tu pesimistas ar optimistas? Optimistas. Aš irgi, tai gerai, mes čia sutarėm. Aš tai manau, čia įgarsinant, aš nekartą apie tai kalbėjau ir manau, kad tai labai svarbi tema. Kažkoks protingas žmogus yra pasakęs, kad socialinių tinklų atsiradimas yra pabaigos pradžia. Mhm. Ir tai panašu į tai, nes visas tas tamasė, jį dabar, jie gyverda savo sultise, jie neįsileidžia kitų, jie maitina viens kitą savo melais, kurios ištraukia iš rusiškų YouTube ir panašiai. Aš nežinau, ar aš gerai perteiksiu Jordano Petersono mintį apie tai, kad socialiniai tinklai yra įdomus fenomenas tuo, kad kai anksčiau jų nebuvo, susirinkimų vieta būdavo bažnyčia. Visi ateidavo į bažnyčią ir ten kažkas vykdavo. Vykdavo apeigos, vykdavo ritualiniai dalykai. Atsirado universitetai, žmonės į ten ateidavo kažko, ten vykdavo kažkoks veiksmas. Socialiniuose tinkluose nėra tokio dalyko, kad visi kažkur rinktųsi. Visą laiką vyksta kažkur kažkas ir visa banga juda link tenais, kur kažkas vyksta. Visi ateina komentuoti, žiūrėti ir jie iš esmės... Kaip skrusdės ant cukraus arba ant vabalo. Taip, ir klausimas, kur yra tas cukrus padėtas, į ten visi ir judės. Tai man atrodo, kad čia super laikina. Jeigu dabar juda į čia, tuoj kažkas atsitiks kitoje vietoje ir visi judės į kitą pusę. Nes socialiniai tinklai, jie neturi vienos vietos, kur visi renkasi. Nežinau, aš kažkaip taip pagalvojau, kad iš tikrųjų to nėra. Mes turim savo mažus socialinius burbulus, bet ir iš jų ir jie patys juda link kažko visą laiką. Tai... Nežinau, aš tai sakau, aš žiūriu į... šeimos sąjūdį, žiūri į tuos mitingus ir klausau ir galvoju, apie ką mes iš vis diskutuojam. Tai taip toli nuo, kur ten apie galimybių pasus ir panašiai, kodėl mes iš vis diskutuojam? Mes neturėtume tiesiog klausyti, ką medikai, tiesiog atiduoti kompetentingiems žmonėm. Kodėl mes turim turėti nuomonę apie tai? Aš šito nuoširdžiai nesuprantu. Ir kai manęs klausia, aš net piktas, kai manęs žurnalistai klausia, ką jūs manote apie skiepus, ką aš galiu manyti apie skiepus. Aš nieko nenusimanau, aš tiesiog pasitikiu medikais, nes jie savo gyvenimą tam paukojo, kad jie tirtų ir žinotų, ką reikia daryti. Tai va, o kai atiduodam, norim atiduoti kažkokią jėgą į žmogui su akmeniu, kur tai veda, nežinau. Su akmeniu ir saldai ne. Na, tai ir prigauni mane. Kągi, šiandieną turėjome laidoj žinoma Lietuvos komiką, kuris tikrai, sakyčiau, na, tikrai per daug uždirba. Tai tikrai nėra gerai, komikas, kad jie tikrai per daug, žmonės, kad tiek uždirbtų, na, bet kaip bebūtų, tai buvo Mantas Bartuševičius. Taigi, Mantai, labai tau ačiū, kad atėjai pas mumis į laidą. Na ir norėdamas atsisveikinti, gali ir atsisveikinti. Algi, aš labai džiaugiuosi šią man suteiktą progą. Ir sakau, kad dabar kol kas, vyrai, dabar nesirenkam dar, ateis dar mūsų valanda, kol kas dar biškėlį pabūnam, gerai. Viskas, čiau, iki. Ate. Iki. Greiti pietus.